Mėly žiūrovai, pradedam spaudos konferenciją. Pavadinta Seimo pirmininkė susirūpinimas vienu galimu pedofilu Seime, bet ne dingusiais valstybės atkūrimo ir apginimo dokumentais. Šis spaudos konferencija yra sausio 12 ir sausio 19 įvykusių spaudos konferencijų čia Seime. Tesinys, nes detektyvas dėl dingusių valstybės dokumentų tęsiasi. Ir noriu atkreipti jūsų dėmesį ir paprašyti, gerbiami žiūrovai, registruotis, prenumeruotis Seimo YouTube kanalą Signatarų spaudos konferencijos, per kurį transliuojama šita spaudos konferencija, nes prieš metus laiko Seimas, siekdamas apriboti mano spaudos konferencijų žiūrimumą, sukūrė šį Signatarų spaudos konferencijų YouTube kanalą ir netransliuoja šių spaudos konferencijų per bendrai atvirą Seimas YouTube kanalą. Dėkuoju. Taigi, 21 metų birželio 14 dieną 15 signatarų kreipėsi į Seimo valdybą dėl dingusių valstybės atkūrimo dokumentų ir valstybės gynimo dokumentų per kruvinuosius sausio įvykius. Vilkinimas tęsiasi ir praėjusi kartą Seimo pirmininkė Viktorijai Čmilytė Nilsen įteiktas mano kaip signataro prašymas, kad ji turinti vieną asmenę Seimo pirmininkės teisę inicijuotų ir pateiktų plenariniam posėdžiui svarstyti klausimą dėl valstybinės komisijos sukūrimo ir nustatymo aplinkybių, kur, kaip ir kada dingo šitie dokumentai ir pavedimo teisėsaugai surasti šituos dokumentus. Aš esu pasiruošęs ir tą sakiau ir pakartosiu, kad šie dokumentai, kaip man patvirtino vienas asmo, kurį žinau turint tuos dokumentus, bent jau dalį jų, kad tai yra padaryta Vytauto Landsbergio suderinimu su Vytautu Landsbergiu. Ir jeigu kas nors manot, kad meluoju, paduokit mane į teismą, į prokuratūrą ir ten pradėsim aiškinti šituos dalykus, nes jūsų tylėjimas tai yra tiesiog patvirtinimas, kad jūs bijote šio klausimo. Jeigu mes matome, kad Seimo pirmininkė labai susirūpinusi ir pametusi, sutrikusi, kaip ji viešai sako, dėl, sužinojo, kad Lietuvoje gali būti ir pedofilų, tai aš sakyčiau, kad Seimo pirmininkė ne tai, kad sutrikti reikėtų dėl šitų aplinkybių, kad dingo valstybės atkūrimo dokumentai, bet reikėtų atsistatydinti. Tačiau gavau vėlgi Seimo kanceliarijos atsakymą, kuriame sakoma, kad Seimo pirmininkės pavedimu kreipimasis perduotas išnagrinėti ir spręsti Lietuvos Respublikos Seimo laisvės kovų ir valstybinės istorinės atminties komisijai. O pasirodo, kokia įdomaus pavadinimo komisija sukurta Seime. Gerbimas Seimo pirmininkė, ne komisijos kompetencija yra, o Seimo kompetencija sudaryti valstybės komisiją. O jūsų teisė ir šiuo atveju pareiga kreiptis vienasmeniškai į Seimą, įtraukti į darbo atvarkę šį klausimą Seimo plenarinio posėdžio, kovo 10 pradės darbas Seimas, ir tokiu būdu vykdyti pareigą, nes neveikimas būna ir nusikalstamas. Ir dabar aš jau matau labai aiškius požymius. O tai, kad jūs nevykdote įstatymų numatytos pareigos priimti 15 signatarų dėl to besikreipusių, taip, gerbiamas Seimo pirmininkė, jūsų laukia teismo procesas. Dėl pavedimo komisijom dirbti, tai aš prisimenu 2020 metų kovo 11 dieną, kaip iškilmingai Seimo pirmininkė įteikė nepriklausomybės stipendiją, kurią kasmet skiria Seimas
istorikui Mariui Emužiui. Mes vėlgi didelę grupę signatarų kreipėmės į Seimo valdybą, prašydami atkreipti dėmesį ir svarstyti klausimą iš naujo, nes Marius Emužis, kaip nustatė Seimo valdybos pagal mūsų prašymą inicijuota ir sudaryta komisija, nustatė, kad Marius Emužis patvirtino sukūręs šmeižikiškus dokumentus apie kardinolą Vincentą Sladkevičių, Saulių Sandeckį ir Donatą Banionį, kurios pažymėlėse skelbama, kad jie bendradarbiavo su Tarybų Sąjungos valstybės saugumo komitetu, KGB, kaip dabar mėgstama rusicizmus naudoti. Tai šiai komisijai Marius Emužis patvirtino, nu jau ką, bet jau kardinolą Vincentą Sladkevičių kaltinti dirbus KGB, tai jau tikrai nėra jokio pagrindo. Bet Marius Emužis, nemirksėdamas, įvykdė genocido centro vadovės Teresės Birutės Brūskaitės nurodymą ir sudarė pažymą, kuri buvo viešai paskelbta. Tai, nu, daug dieve atminties, tai jau kiek laiko praėjo, jau toj 3 metai, gerbiamas Seimo pirmininkė, kaip mes negauname atsakymo. Neoficialiai aš žinau komisijos rekomendavusios Seimui skirti Mariui Emužiui nepriklausomybės stipendiją. Nu va, jau tiek daug laiko praėjo, tai žinot, nu nepatogu, kaip čia ir panašiai. Prašom ant stalo Seimo pirmininkė mum raštišką atsakymą. Kodėl jūs tyčiojatės iš valstybės istorijos gerbiamų žmonių nepriklausomybės simbolių? Tikrai to žodžio prasme. Dabar, paskelbus mums šitą informaciją prieš šių metų sausio įvykius, sausio 12-ąją, prieš tai sausio 8 ar 9 buvo mano pokalbis su Giedre Gorienė, komentaras TV apie tai, sausio 12 buvo mano pokalbis su Audriu Minaku, ekspertai AU, ir sausio 13 ekspertai AU paskelbė publikacija Audriaus Nako klausimai ir mano atsakymai dėl dingusių valstybės dokumentų. Po šitos publikacijos, kuri pavadinta apie dingusius pavogtus sudegintus pagrindinius Lietuvos valstybės atkūrimo dokumentus, sausio 13 šių metų, ekspertai AU, žurnalistų etikos inspektoriaus tarnyba, operatyviai po savaitgaliu sausio 16 pareikalavo, kad ekspertai AU pasiaiškintų dėl 31 publikacijos, o tame tarpe ir dėl šitos sausio 13 publikacijos, kur nėra nieko kito, tik Zigmo Vaišvilos paaiškinimai apie dingusius dokumentus, kokie ir kaip, kokie dokumentai dingo ir kokia ta istorija yra, kodėl mes jų nerandame. Šiame žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybos rašte nurodyta, nu, aš neanalizuosiu kitų 30 publikacijų, bet nurodyta, kad šita publikacija tai yra skleidžiama dezinformacija, karo propaganda, kurstamas karas, raginama prievarta pažeisti Lietuvos Respublikos suverenitetą, pakeisti jos konstitucinę santvarką, kėsintis į jos nepriklausomybę ar pažeisti teritorijos vientisumą. Jūs, mėly žiūrovai, neapsirikot, aš čia ne aš kliedžiu, aš cituoju šitos tarnybos raštą. Kadangi toje publikacijoje yra tik mano paaiškinimai dėl man ir kitiems kolegoms signatarams žinomų faktų dėl dingusių dokumentų valstybės atkūrimo ir apginimui svarbių, aš šiandieną kreipiausi į šią žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybą, prašydamas paaiškinti, kuo ir kokiu būdu ši publikacija apie dingusius dokumentus yra skleidžiama dezinformacija, karo propaganda, pažeidžia konstituciją, suverenitetą ir taip toliau. Antras reikalavimas. Dėl kokių tikslų ir kieno nurodymų jūs kreipėtės į viešąją įstaigą ekspertai AU paaiškinimo dėl šitos publikacijos? Kitų publikacijų neliečiu. Šita publikacija yra mano, ekspertai AU, tikiuosi, iki mėnesio pabaigos atsakys. Aš pareikalavau po šito
mandagiai pasakius keisto įvykio, kad žurnalistų etikos inspektoriaus tarnyba man pateiktų prašymą, pareiškimą asmens, kuris kreipėsi į žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybą, ko pasekoje buvo inicijuota šios tarnybos tyrimas ekspertai AU straipsnių, tame tarpe ir šito straipsnių. Aš gavau šį dokumentą, kurį persiuntė šiai tarnybai generalinė prokuratūra ir generalinės prokuratūros raštą gavau. Ir šis raštas pareiškėjas kreipėsi į generalinę prokuratūrą 2022 metų spalio 28 dienos prašymu. Tai reiškia, šita sausio 13 šių metų publikacija, nu niekaip nepateko į jo akiratį, nes jos dar nebuvo tuo metu. Todėl aš prašau paaiškinti, kas paitakojo žurnalistų etikos ir tarnybos inspektoriaus tarnybą etikos per savaitgalį sumastyti ir įtraukti šią publikaciją sausio 13 dienos, kurioje aš teikiu paaiškinimus apie dingusius dokumentus, kaip valstybės konstituciją pažeidžiančius suverenitetą, dezinformaciją, valstybės taip ir toliau. Šiandien įteikta prie spaudos konferencija šitas prašymas. Tačiau, prieš pereinant prie esminio dalyko, aš pakalbėsiu apie šitą prašymą, nes jis yra šokiruojantis prašymas generaliniai prokuratūrai. Aš noriu pasakyti, kad po mano publikacijų paaiškinimo komentaras TV ekspertai AU sausio 12 ir sausio 19 spaudos konferencijų čia apie dingusius valstybės dokumentus, buvau kai kurių veikėjų apšmeištas, kad aš suorganizavau ESA sausio 13-osios žudynės ir koordinavau. Negana to, jie dar pateikė paaiškinimus, kad ir Medininkų žudynės kartu su Audriumi Butkevičiu ir Vytautu Landsbergiu, jau čia mes trysė pasidarbavome atseit suorganizavę. Tai sprendžiasi klausimas dėl ikiteisminio tyrimo pradėjimo, nes aš kreipiausi į generalinę prokuratūrą ir jau už vakar buvau apklausoje, pateikiau paaiškinimus ir dėl šmeišto, tame tarpe, tai visų pirma Arvido Balčiaus ir Alfonso Norvaišo, besiskelbiančių suverenios Lietuvos čia vadovais tokios, taip pat Vaido Lekstučio paaiškinimu, kad prieš sausio 13-osios įvykius aš atseit buvau išvykęs į Kanadą ir JAV derinti su šitų šalių spectarnybom sausio 13-osios įvykių scenarijaus. Iki tokio lygio nusišnekėti gali tik provokatorius arba aš nemanau, kad jis yra neadekvatus. Ir dėl antivalstybinės veiklos. Antivalstybinę veiklą vykdo, aš manau, veikėjai pasiskelbė suverenios Lietuvos valstybės vadovais, kurie teigia, be jokių įrodymų vėlgi, kad 90 metų kovo 11-osios dokumentai dėl valstybės atkūrimo yra suklastoti atseit. Ir dėl to, vat mėly žmonės, kurie susižavėjo šitais be įrodymų veikėjais, provokatoriais ar sukčiais, pažiūrėsim, kaip kvalifikuos teisės saugo juos. Jie aiškina toliau, kadangi kovo 11-osios dokumentai yra suklastoti, dėl to reiškia, mes neišstojom Lietuvą iš Tarybų sąjungos, jos teisės perėmė Rusija ir dėl to Lietuva yra Rusijos sudėti šiuo metu. O tokia formuluotė, jūs atidžiai klausykit, ką jie šneka. Taip pat kreiptasi yra dėl jų sukčiavimo, nes jie visi pinigaujasi. Ir prašo aukoti jų nurodytą sąskaitą, Alfonso Norvaišo asmeninę sąskaitą ir kaip skelbiama labdaros ir paramos fondas kultūros gurmanai. Aš pasižiūrėjau registrų centro duomenis, mėly žmonės, šitie sukčiautojai, jie renka, šitokia įstaiga yra įregistruota kultūros gurmanai Lietuvos juridinės menų registre, tačiau tai yra ne labdaros ir paramos fondas, o viešoji įstaiga.
Ir negana to, ji šiuo metu yra likviduojama. Tai šitie duomenys taip pat pateikti. Pateikti yra duomenys ir apie tai, kad, na, atsimenat, 21 metų ir birželio 29 dieną iniciatyvinė grupė buvo įregistravusi referendumo iniciatyvą dėl konstitucijos keitimo, kad referendumas sušauktų užtektų 100 tūkstančių piliečių parašų. Ir tas pats Alfonsas Norvaišas, tas pačias sąskaitas, skelbėsi, kad renka pinigus referendumo iniciatyvai. Tą patį darė Vaidas Rekstutis. Ir mes kaip tik dabar vyriausiai rinkimų komisija esam pateikę ataskaitą, oficialiai buvo atidaryta sąskaita pagal politinės kampanijos reikalavimus, aukos renkamos. Ir svarstys vyriausiai rinkimų komisija, šitų veikėjų aukų mes nematome tarp oficialiai gautų. Taigi, turėkit omeny, su kuo turite reikalus. Su sukčiautojais. Dabar noriu pasakyti, prieš pereidamas prie moralinių dalykų ir tam tikro kitokio žanro, vakar Tėvinė sąjunga svarstė prezidiumas tą vadinamą pedofilijos skandalą, neskandalą. Ir pareiškė, kad jie vykdo šitą partiją moralę politiką. Aš noriu priminti Gabrieliui Landsbergiui, kad aš abejoju jo morale, nes tamsta prisižadėjote 2015 metų sausio 12 ar 13 spaudos konferencijoje čia. Jonas Vaiškūnas, Alkas LT redaktorius, paklausė, ar jūs žinote, kaip galite pakomentuoti, kad 2014 lapkričio 3 be motyvų sausio 13 byla yra nutraukta 9 epizoduose, tame tarpe Vilniaus aukštosios partinės mokyklos, kurioje šlovingai Barokevičiaus vadovaujamos partijos struktūrose darbavosi būsima Lietuvos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Tai ir vienam iš būsimų perversmo štabų. Tai Gabrieliau Landsbergį primenu jūsų įsipareigojimą viešą atsakyti į tai. Ten ir kiti epizodai yra. Maironio gatvės Vilniuje epizodas, kur 25 nukentėjusiai sumišti TSRS vidaus kariuomenės buvome. Taigi, dabar einam prie to asmens, kuris kreipėsi į žurnalistų etikos tarnybą, inspektoriaus tarnybą, dėl viešuosios įstaigos ekspertai EU tyrimo su reikalavimu. Reikalavimas šito pareiškėjo yra generaliniai prokuratūrai. Yra toksai. Prašo ginti viešą interesą ir kreiptis dėl viešosios įstaigos ekspertai EU likvidavimo. Kodėl? Nu, vat, publikacijos tokios pažeidžiančios konstituciją, antivalstybinė veikla. Ir yra dar kitas reikalavimas. Šito žmogaus nuomonė, ekspertai EU direktorius Audrius Nakas, mat, nedirba ekspertai EU, tačiau pasirašo kaip direktorius ir teikia finansinės atskaitomybės dokumentus juridinių asmenų registrui, kuriuose matosi apyvartos. Na, aš gerbiamam pareiškėjui, kuris prisistato kaip Dainius Žalimas, profesorius ir daktaras. Viešosios įstaigos teisės ir demokratijos centras vadovas. Nu, aš nuoširdžiai tikiuosi, kad tai nėra buvęs konstitucinio teismo pirmininkas. Nuoširdžiai tikiuosi. Nes kaip dabar vienas kolega signataras, mes šnekėjomės šiandieną bilduku tapo, taip? Nu, aš tikiuosi, kad ne. Ir teisinės kvalifikacijos šito dokumento surašymo prasme, aš
nu, giliai manau, kad tai ne buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas, nors pareiškėjas prisistato kaip profesorius daktaras Dainius Žalimas. Taigi, apie ekspertą EU publikacijas, ten jau taip sakant, ekspertą EU paaiškins savo nuomonę žurnalisto etikos inspektoriaus tarnybai, apie šitą publikaciją dėl sausio 13-osios įvykių dingusių dokumentų, aš tikiuosi, žurnalisto etikos inspektoriaus tarnyba man paaiškins, kuo čia šita publikacija bloga ir atsiims savo reikalavimą iš ekspertų EU. Tačiau šitas žmogus, prisistatantis Dainiu Žalimu, nu, būna pavardė sutampa, jis pasižiūrėjo ekspertai jau viešosios įstaigos viešai skelbiamas finansinės atskaitomybės, yra šiokios tokios apyvartos lėšų. Ir aš noriu pasakyti, jokio stebuklo, joks įstatymas Dainiaus Žalimai ar asmo prisistatantis Dainiu Žalimu nedraudžia Lietuvoje dirbti be atlyginimo. Aš taip pat vat, visą šitą darbą darau be atlyginimo. Esu, pavyzdžiui, asociacijos Lietuvos visuomenės taryba, kuri pagal įstatus turi teisę ginti ir viešą interesą, valdybos pirmininkas, ir taip pat be jokio atlygio darau visą šitą darbą. Tiek Lietuvos visuomenės tarybos, tiek vat, štai šitą darbą. Taigi, aš pasidomėjau, kas čia per šitą viešoji įstaiga Teisės ir demokratijos centras, kurios vadovų prisistato asmuo. Nu, tikrai tikiuosi, kad tai ne buvęs Lietuvos Respublikos Konstitucinio teismo pirmininkas Dainius Žalimas, kurio kai kuriomis publikacijomis aš tiesiog labai žavėjausi. Na, nesižavėjau tik tai dviem jo iniciatyvomis. Viena tai, kai jis viešai pasakė, kai mes pasiekėm teisme laimėjimą Lietuvos vyriausiam administraciniam teisme referendumo iniciatyvinę grupę ir apgynėm konstitucinę teisę, negaliojant jokiam referendumo įstatymui, teisę į referendumą. Tada buvęs konstitucinio teismo pirmininkas viešai rašė straipsnius, kad nereikia, negalima referendumo organizuoti. Bet teismas pasakė kitaip. Dainiui Žalimui ir mums visiems piliečiam galima ir privaloma teismas turi ginti konstitucinę piliečių teisę. Na, kitas epizodas, jeigu Dainius Žalimas, tai čia tikrai tai, na, aš nesižaviu jo supratimo apie teisę, kai pasibaigus kadencijai vyko ir vykdė konstitucinio teismo pirmininko pareigas. Tačiau žiūrime į šitą jo įstaigą. Ir tie duomenys, kurie yra viešosios įstaigos Teisės ir demokratijos centro duomenys, jie dar kartą mane verčia abejoti, ar tai čia tikrai toks teisės specialistas Dainius Žalimas. Gal tiesiog vardo ir pavardės sutapimai. Kodėl aš tai sakau? Todėl, kad šita viešoji įstaiga Teisės ir demokratijos centras įregistruota 2021 Liepos 15 dieną. Pagal viešai pateiktos juridinės menų registro šios viešosios įstaigos duomenys, kuriuos pasirašo Dainius Žalimas, ir paaiškinimus, šitas viešasis viešoji įstaiga užsiima, na, pacituosiu, kad nesuklyščiau, užsiima, organizuoja teisinę pagalbą fiziniams asmenims, nukentėjusiems nuo žmogaus teisų pažeidimų Baltarusijoje ir kitose buvusiose sovietinėse respublikose, teikia nukentėjusiems jų atstovom organizacijom, institucijom informaciją po žmogaus teisų gynimo priemonės, pagristas nacionalinių, tarptautinių teisminių, kvaziteisminių institucijų praktiką. Analizuoja, rengia, dalinasi veiksmingiausiam teisiniam priemonėm, pagristom universalios baudžiamosios jurisdikcijos taikymu, siekiant teisingumo fiziniams asmenims nukentėjusiems nuo žmogaus teisų pažeidimų Baltarusijoje ir kitose ES rytų kaiminystės šalyse. Lietuva nepapuola į šitą apibrėžimą.
didinti tarptautinės bendruomenės bei pilietinės visuomenės supratimą apie žmogaus teisų padėtį Baltarusijoje, kitose būsiose sovietinėse respublikose, o viešpatė Lietuva irgi buvo sovietinė respublika Dainiaus Žalimai. Taip pat apie konstitucinės ir tarptautinės garantijas prieš tarptautinius nusikaltimus ir nebaudžiamumą. Siūlyti gairias demokratinės Baltarusijos konstituciniai santvarkai teisinės sistemos ir reformai, įskaitant jos atskirius elementus, kelti teisininkų kvalifikaciją, stiprinti jų gebėjimus, grindžiamus teisinės valstybės žmogaus teisių ir kitomis demokratinėmis vertybėmis. Viešpatė, neapima šitos viešosios įstaigos teisės demokratijos centras veikla viešo intereso gynimo Lietuvoje. O šitą pareiškimą ponas profesorius daktaras Dainius Žalimas surašė drauge su jo atstovu, advokatu netgi. O taip, ir advokato orderis pridėtas, ir tikriausiai išlaidos apmokėtos. Tai aš dabar dar pasižiūrėjęs į šitos viešosios įstaigos teisės ir demokratijos centras viešai skelbiamus duomenis, ką aš matau? Aš matau, kad šita įstaiga tik įsteigta gavo, kaip jie rašo, gavo iš paramos demokratijos fondo 2021 metais 45 tūkstančių eurų paramą. Tada aš be jokio teisinio išsilavinimo, gerbiamas pareiškėjau Dainiau Žalimai, pasižiūriu į įvedu į paiešką Lietuvos Respublikos juridinių asmenų registro paiešką, tokio ieškom tokį fondą, kuris tamstai davė 45, tamstos vadovaujama įstaigai davė 45 tūkstančius eurų. Na ir tokios pasirodo įstaigos, tokio fondo nėra Lietuvos Respublikai registruoto. Aš labai abejoju, kad užsienio kokie nors labdaros paramos fondai, tik įregistruotai viešai įstaigai, kurioje dirba tik du žmonės, nei iš jo, nei iš to duotų 45 tūkstančius eurų paramos. Žiūrim toliau, ką duoda registrų centro paieška. Ji duoda tokius rezultatus, yra panašiais pavadinimais fondai. Demokratijos ir vystymo paramos fondas, Demokratijos skaidrumo ir žmogaus teisų paramos fondas, Vilniuje registruoti fondai. Labdaros ir paramos fondas, demokratijos pamatai, Kaune registruotas fondas. Ir viešpatė, pagal juridinio asmenų registro duomenis, jie visi iki vieno išregistruoti. Tai iš ko tamsta pareiškėjo Dainiaus Žalimai, tikiuosi ne konstitucinio teismo pirmininkas buvęs, gavote paramą. Tokio juridinio asmens nėra Lietuvoje. Dėl to šiandieną aš taip pat nusprendžiau ginti viešą interesą. Kreipiausi į prašymą į prokuratūrą, kad nustatytų visų pirma, kaip čia šita sausio 13 publikacija ekspertai EU pažeidžia tuos dabar baisius konstitucijos reikalus ir Lietuvos suverenumą, jeigu aš kalbu apie dingusius valstybės dokumentus ir nieko daugiau ten. Tik tiek, 8 berods minutės pokalbio. Ir kas privertė žurnalistų etikos ir inspektoriaus tarnybą dėl šitos publikacijos pareikalauti ekspertai jų pasiaiškinimo? Per savaitgalį? Kažkas nesuprantama. Prašau prokuratūros generalinės ginti, kaip ir pagal pareiškėjos Dainiaus Žalimo viešą interesą nustatyti, kieno įtakojama žurnalistų etikos inspekcijų tarnyba, nori, kad klausimas apie dingusius valstybės dokumentus nebūtų viešinamas. Aš taip suprantu šį dalyką. O dabar einam prie viešosios įstaigos teisės ir demokratijos centras veiklos pagal jų juridinių asmenų duomenis. Aš prašau Generalinės prokuratūros patikrinti šios viešosios įstaigos veiklą, paramos gavimą ir panaudojimą, buhalterinės apskaitos tvarkymą, teikimo finansinių atskaitimybę atitikimą tikrai veiklai.
Nustačius pagrindą pradėti ikiteisminį tyrimą pagal Baudžiamojo kodekso 222 straipsnio pirmą dalį, gal ir kitus pagrindus. Kodėl aš tai sakau? Todėl, kad pareiškėjas yra fizinis asmuo Dainius Žalimas, o panašu, kad apmokėjimai yra padaryti iš viešosios įstaigos dokumentus, kaip sakant, kaip aš sakau, ant stalo. Antras argumentas – parama naudojama ne pagal šitos viešosios įstaigos paskirtį, sprendžiant iš tų dokumentų. Aš turiu pagrindą taip manyti. Trečia – nurodė veiklos ataskaitoje viešoji įstaiga Teisės ir demokratijos centras, kad šitas juridinis asmo, kuriame dirba du asmenys, kaip jau minėjau, gavo tą paramą. Tačiau, kadangi paramos gavėjų tokių nėra, tai prašom nustatyti, kas skyrė šitą paramą ir ar teisingai šita parama yra naudojama. Yra naudojama viešosios įstaigos Teisės ir demokratijos centras. Dar viena aplinkybė. Aš pasitikrinau, yra, mėlėjai žmonės, toks portalas lrvalstybė.lt ir jau išregistruotas demokratijos ir vystymo paramos fondas, joje tebeskelbiamas dar ir vakar, tebeskelbiamas kaip valstybės institucija. Tai man įdomu, viešpatė, kiek čia tokių biudžeto susirinkimo ar išplovimo, kaip čia pasakius, fondukų pristeigta, o esant reikalui imama ir išregistruojama. Jis išregistruotas, tai kaip jis gali būti valstybės institucija. Nu, susitvarkykit pinigų plovėjai iš biudžeto savo reikalus, nebesireklamokit, kad jūs dar gaunat iš ko nors iš valstybės biudžeto lėšų tom paramom skirstyti. Taigi, esant tokiam aplinkybėm, mėly žmonės, noriu pabaigti gerą gaidą. Aš tikrai tikiuosi, kad taip žemai iš konstitucinio teismo pirmininkų Dainius Žalimas tikrai nenusileido iki kažkokios neaiškios viešosios įstaigos Teisės ir demokratijos centras vadovos su vienu pavaldiniu. Ar pavaldinę. Tikrai tikiuosi, kad tai ne ta žmogus. Labai atsiprašau. O jeigu ne, tai gerbiamas Dainiau Žalimai, kviečiu į spaudos konferenciją, susisiekit, mano visi duomenys viešai skelbiami, mes padiskutuosim apie tai. Ir apie ekspertę EU veiklą, ir apie jūsų viešosios įstaigos veiklą, ir apie tai, ar Konstitucinio teismo pirmininkas gali agituoti, nevykdyti konstitucijos. Aš turiu omeny referendumo teisę, konstitucinę teisę. Jūs agitavote viešai ir darėte spaudimą Lietuvos vyriausiam administraciniam teismui apie tai, kad nereikia priimti sprendimo suteikti piliečiam tą teisę į referendumo iniciatyvą, negaliojant jokiam referendumo įstatymui. Tačiau, gerbiamas Dainiau Žalimai, aš tikiuosi, jūs žinote, kad Lietuvos Respublikos konstitucija bent formaliai šiuo metu tebegalioja. Ačiū už dėmesį, tvirtybės, gero savaitgalio. Nu, daug dieve viešpatį mums visiems sveikatos ir nepasiduoti provokacijom. Dar šiandieną pakalbėsim apie tas provokacijas ir komentaras TV laidoje, nes jų per daug darosi Lietuvoje, kad nebūtų Lietuva įtraukta vėl į karinius veiksmus. Ačiū Jums. Gerą savaitę.